de ça. Oh putain. Je suis pas grave. Oh, fou. Kaj ne bi rekel, ne. Давай ты не начни как-то. Following good money. Фолуинкет, мане, хорошо, я говорю, щит от тебя фолуинкет. Он хочет джоук-то знать. Браво, что он хаял сверху. Švesim su vaikišku šampanu.
ir vaikiškų likerių. Sirupų cipa. Nu ką aš jums negaliu pasakyti, kad tikrai labai džiaugu, kad susirinko tik daug žmonių. Tikrai nebuvo skanu. Bet buvo gražu žiūrėti, ant kiek dėžuka buvo šitam laive. Ant kiek tūkstančiai žmonių žiūrėjo, sakau, followingi tikrai. Geriau čia prie laivos Lietuvoje tikrai niekas nevaro. Na.